Štai čia, šalia manęs, stovi 2 tonos prabangos. Tai yra 221 kėbulo Mercedes-Benz arba tiesiog 5 kartos S-klasė. Ir būtent S-klasė jau daugelį metų yra Mercedes-Benz gamos flagmanas. 5 kartos S-klasė Mercedes-Benz surinkinėjo nuo 2007 iki 2013 metų, o 2009 šis modelis buvo atnaujintas. Tačiau atnaujintas modelis gavo ne tik kuklų kosmetinį paketą, tačiau ir daugybę papildomos įrangos naujovių. Štai ką buvo galima užsisakyti su 5 kartos S-klase. Tai buvo prie kelio prisitaikantis priekiniai žibintai, tai buvo aklosios zonos stebėjimo sistema, kurią turbūt turi dabar dažnas ekonominės klasės hatchbackas. Taip pat buvo galima užsisakyti ir kelio ženklų atpažinimo sistemą. Ir kita įdomi naujovė, tai yra vairuotojo nuovargio stebėjimo sistema. Tai yra sistema, kuris stebi vairuotojo, kaip jis elgiasi, ir jeigu pastebi, kad vairuotojas pavargsta, ta sistema ima paprasčiausiai rėkti. Rinkoje S-klasė konkuruoja su vokiškos trijulės atstovais, tai Audi A8 bei 7 serijos BMW, bei su iš Japonijos kilusiu sedanu Lexus LS. 221 kėbulo S-klasė yra net 5 metrų ilgio automobilis, tačiau yra ir long versijos, turinčios ne tik ilgesnį atstumą tarp ašių arba ilgesnę ratų bazę, bet ir gerokai ilgesnį kėbulą. Jų kėbulas yra 5 metrų ir maždaug 20 cm ilgis ir pasibaigtų maždaug ties šią vietą. Tai reiškia, kad viduje, ypač keleivių sėdinčiam gale, tai yra ne už vairuotojo, bet kitoje pusėje, yra skirta žymiai daugiau vietos. Šis automobilis buvo projektuojamas daugiau ne vairuotojui, o štai šioje vietoje sėdinčiam labai svarbiam asmeniui arba tiesiog VIP-ui. Atsidarę duris, galime labai patogiai įsėsti automobilio vidų ir taip pat pasižiūrėsime, kokie privalumai mūsų laukia jo salone. Iš tikrųjų, sėdintis gale žmogus turi labai daug vietos tiek savo kojoms, štai keliams vietos yra daugiau negu užtektinai, tiek galvai yra pakankamai vietos. Ir sėdėti čia yra labai patogu ne tik dėl šio didelio porankio, kuris turi ir šiokias tokias daiktadėžes bei puodelių laikiklius, bet dėl bendro komforto. Viduje yra labai kokybiškos medžiagos, galima lengvai išsitiesti ir netgi ilgoje kelionėje tikrai nepavargsite. S-klasė yra įdomi ir tuo, kad long versijos turėjo iš taišių sėdynių išvažiuojančius staliukus, čia būdavo galima pasidėti savo nešiojamą kompiuterį ir važiuojant galbūt netgi dirbti, ir taip pat šios sėdynės nugaros pozicija jos reguliuodavosi. Tai galima būdavo sėdėti arba stačiau, arba gulščiau. Visiškai nesvarbu, ar jūs sėdite priekyje, ar jūs vairuojate, ar jūs sėdite gale, šio automobilio duris užsidarius, į vidų nepatinka joks iš išorinio pasaulio sklindantis triukšmas. Garso izoliacija šiame automobilyje yra tiesiog fantastiška. Jūsų asmeninis vairuotojas šiame automobilyje jausis tikrai patogiai. Sėdynės yra be galo komfortiškos, jos valdosi elektra ant durų esančiais mygtukais. Taip pat elektra valdosi ir vairo ratas, galite jį prisitraukti, pasikeisti kryptį, padėti. Medžiagos vidaus surinkimo yra labai kokybiškos ir jos išsilaiko net ir po 3-400 tūkstančių kilometrų ir čia viduje yra be galo daug įvairiausių skirtingų daiktadėžių. Ir nors šio automobilio salonas atrodo elegantiškai ir tuo pačiu truputį minimalistiškai, tai čia yra tik tiek mygtukų, tačiau atsidaro daiktadėžės, yra tikrai daugybė vietų, kur galima pasidėti savo daiktus, štai ši daiktadėžė netgi atsidaro keliomis skirtingomis padėtimis. Galima ją atsidaryti ir pilnai. Čia gali sutilpti ir didelis vandens butelis. Tačiau jeigu jūsų automobilį vairuoja ne vairuotojas, o jūs pats, štai čia galite įsidėti savo parkerį, su kuriuo pasirašote savo darbuotojų darbo sutartis. Vairuoti šį automobilį yra vieni juokai, viskas valdosi labai lengvai, tiesa tai yra toks kaip laivas automobilis, jo pakaba tiesiog plaukia per duobes. O štai čia, nors ir yra tiek mažai mygtukų, tačiau visą sistemą galima valdyti štai šiuo valdikliu, pasidėjus patogiai ranką. Ir, kadangi ekranas nėra liečiamas, elementarūs paspaudimai aktyvuoja tam tikras funkcijas. Kadangi pirminė šio sedano funkcija yra nuvežti svarbų asmenį į verslo susitikimą, tai vietos jo lagaminui čia yra tikrai per akis. Čia negana to tilps ir keli normalūs kelioniniai krepšiai. Bagažinė yra visiškai normalaus dydžio, gili, pakankamai plati. S-klasė buvo, yra ir bus Mercedes-Benz gamos flagmanas.
Šis automobilis siūlo ne tik plačią galingų variklių gamą, bet ir prabangą, kuri su kiekviena karta tik pagausėja. Jeigu ieškote automobilio, kurį vairuodami ne tik nepavargtumėte, bet ir pailsėtumėte, tai S-klasės modelis yra labai svarstytinas pasirinkimas. Tačiau reikia atkreipti dėmesį į tai, kad brangi šio automobilio eksploatacija gali tapti sunkia finansinė našta. Tai prie kažkur prie 320 ridos šių automobilių varikliai tiesiog sugenda, pradeda daugiau sunaudoti tepalo, susidėvėjo cilindrų sienelės, reikia arba keisti variklį, arba daryti pilną variklio remontą. Toliau būtų irgi EGR problemos voštuvų, tada kūro purkštukų problemos gan dažnos, irgi yra problemų su greičio dėžėmis. Gan dažna problema yra elektroninis valdymas ir mechaniniai voštuvai. Dėl elektronikos gedimų tai būtų multimedijos valdymas, dažnai žmonės jos apipila, ir to nesuprasdami užtrumpina realiai visą medijos valdymą ir paskui jis nebeveikia. Tada būna dar kondicionieriaus problemų, tai būtų pačio ventiliatoriaus. Dažnai būna, kad jie sudega nuo drėgmės ir šiaip nuo ilgo nenaudojimo. Komfortiniai blokai, iš ties didelė problema. Jeigu komfortinis akumuliatorius būna įsikrovęs, jo nieks nepakeičia, pradeda visos sistemos išeiti iš rikiuotės, nebeveikti. Centrinis užaktas, vairo valdymas, šildymas, sėdynių valdymas. Šitose automobiliuose stovi ir orinės pakabos, ir pneumo hidraulinės. Su pneumo hidraulinėm būna išties mažiau problemų, bet su oriniam važiuokliam, kaip ir su visais kitais automobiliais, būna daugiau, nes prakiursta pagalvės, susidėvi patys amortizatoriai. Dažniausiai tenka ne tai, kad pagalvės keisti, bet tenka keisti visą amortizatorių. Ir išties su Mercedes klasės automobiliam, tai yra brangiausias remontas. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, užsukite į autoplus.lt YouTube kanalą ir būtinai prenumeruokite.